Tai žodžiu, jeigu atsimenot iš vakar, tai šitą baidarę buvo ant akmens. Ryte atsikėliau. Ne ryte. 5:00 ryto, 4:00 prabudau. Prabudau nuo bangų. Supratau, kad kažkas praplaukė stambesnio. Na, galvoju, reik pasižiūrėti. Išlendu, nėra baidarės. Nėra baidarės, srovė tai ten eina. Ten iškart pasižiūrėjau, ten nėra. Tai bet dar biškį atgal paplaukė ir šitus krūmus, nu, taip palindo. Tai gerai, kad prisikabinęs buvau karabiną, susitraukiau. Nu, galvoju, reik tempti čia. Tai kai čia užsitempiau. Tai vos ne kai visą susitempi jau taip ganėtinai, tai tada jau tikrai jos nepajudins. O va pusiau nakmens ir vis tiek išnešė bangos ją. Aišku, ir viešniūra būtų ten nailikus krūmuose, nes visiškai nejudėjo, bet nu, jau nėra malonu. 11:30, šiandien plauksiu su blizonu. Jau kūno biškis skauda, tai nereikia rizikuoti dar šiandien be plikai plaukti, nes tada bus bėdų. Dabar jau riba. Tai va, o kalbant laikotarpiu, dabar yra Liepos 22, tai rytoj 23, ir rytoj bus lygiai mėnesis, kaip aš keliauju. Wow. Tai rytoj skaičiuosime biudžetą, skaičiuosime, kiek surinko tiesos vaikų kaimui. Vėl žiūrėsiu vardus, tai rytoj viską susižiūriu, susiskaičiuoju. O po ryt pildysiu vardus, pervesiu vaikam pinigus, būsiu jau padaręs pirmą įnašą ir keliausime toliau. Jo, žiauriai greit laikas prabėgo, atrodo va, visai nesenai su fūra Lukas mane vežė baidarę, pasikrovė, dar galvojom kaip čia kas kur, kaip čia seksis, kaip čia visi tie daiktai tilps. Nu ir va, puikiausiai visi telpa, tiesą sakant, prieki dabar net per daug vietos yra, ta prasme, yra tikrai vietos, galima kažką dar papildomai sugrūst. Tai jo, su laikova iš dalies reikėjo kokių 2-3 savaičių, kol įkirtau visą technologiją, kaip pakuotis, ką pirmą pakuotis, ką kur dėti, ko geriau nedėti, žodžiu, visą tą buitis, rutina, kasdienybė, tai va, per 2-3 savaitės ištobulėjo ir dabar jau visai neblogai. Bet man taip su kiekviena kelionė, kad ta pradžia būna tokia, kaip čia kas kur. Paskui kiekvienas daiktas atranda savo vietą, paskirti ir pasidarai kaip savo patogiausiai. Nu jo, ta prasme, čia yra ženklas, kad baidarėm persitraukt, bet nesmė, kad aš plaukiau iš tolo 3 km ir jokių ženklų. Tai jeigu ne PDF-as, kur yra surašyti, surodyti visi Austrijos visos užtvankos, tai nežinočiau, kad čia reikia plaukti. Aišku, prie Google Maps'us iš palydovo gali matyti, kad čia tokia rampa yra. Ten pato nusileidimas, bet šiaip tais jokių ženklų buvo. Tik tais vienas ženkliukas prie pat rampos, tai kuris jokios vertės ir neduoda iš dalies. Jo, tai ačiū už komentarą. Kažkas tenais pridėjo linką PDF-o YouTube'ai, kur yra visos Austrijos užtvankos. Tai parodyta, kaip apėt, kaip reit ir panašiai. Nu ką, metam ant ratukų tave. We'll be right back.
jo, kai pasižiūri iš dronų, tai ta upė iš viso, čia nais kaip Amazonė. Bet kai realiai irkluoji, nu ką? Čia krantą matai. Čia krantą matai. O šiaip čia nais plotis yra... Čia jau taip maždaug 400 metrų. Ties užtvanka apie 500 metrų. Taip gan daug, ta prasme, jau kaip upė normaliai. Bet tai va, kai taip vairkluoji, tai kažkaip atrodo visai čia pat gali patekti į dešinį krantą, čia visai čia pat į kairį kažkaip. Nėra tu tokių, nesijaučia ta distancija. Arba aš čianais jau labai pripratau prie tos upės, gali ir tai būti. Bet pavyzdžiui, atsimenu, kai žiūrėjau Amazonę, tai pavyzdžiui, Amazonės ištakos, jei neklystų, yra 6 kilometrai. Tai daugiau negu visi savanoriai Kaune. Nes kiek žinau savanoriai, nu, grubiai apie 5 kilometrai yra per visą miestą, tai jo, o čia 6 kilometrai, upės, žiotys. O Dunojaus ištakos, matot, tenais Dunojus išsidalina iš dalies tą deltą į tokias 3 ar 4 atšakas, tai ten nieko blatno, realiai tas pats plotis, pasižiūrėjau apie 500, ne, daugiau. Daugiau. Jei neklysto apie kilometrą. Jo, per kur aš plauksiu. Nu, tai kilometras irgi čia taip sąlyginai. Kaip ir ištakos nėra labai plačios. Nes, nu, sakau, yra daug atšakų išsiskaidų ir todėl nėra jos tokias didelis. Bet jo, kai iš drono pakeli, tai jau. Pavyzdžiui, ne mano ištakos, aš kai išplaukiau į Kuršių marias, tai tada... Aš matavau apie 300 metrų maždaug pločio tos žiotys. Jo, žiotys apie 300 metrų nemuno. Siauriau negu čia. Ir taip varyk iš čia, sako. Pasižiūrėjau Google Maps'us, žiūriu, kad prie tilto yra Spar parduotuvė. Jaučiu stoju, pasimsiu ledų, pasimsiu spraito, daugiau nieko nereikia. A, dar gal guminukų, nes šiaip vandens turiu, maisto turiu. Norim, tai daugiau nieko ir nereikia. Tai va tokio kažko šalto dabar. Šimpliamą pliešku aš su to blizonu. Bet, nu, geriau prakaituoti, negu dėkti ant saulės. Nu, bandysim kažkur įdurt baidarį krantą. Nu, aš tuoj grįšiu. Va. Ir Spar parduotuvė. Viskas po ranka. Nežinau, ar man taip atrodo, bet man atrodo, kad Austrijoje statistiškai yra saugesnė šalis, kas liečia vagystės, negu Vokietijai. Man kažkaip Austrija atrodo tokia beveik kaip kokia Šveicarai irgi saugu. Na, aišku, nereiškia, kad reikėtų palikti baidarę tai parai, bet į parduotuvę nuėti, manau, čia nieko nedomins ta mano baidarė. Tik tais nežinau dėl kaukių. Kiek žinau, Austrijai dar neužsidėjo kaukių, kaip ir. Bet aš turiu. Turiu visą pluoštą jų, tai jeigu kas užsimėsiu. Nu, kiek matau, tai žmonės su kaukiam, tai jau čia ir aš užsimėsiu. Sėmiu kažkokio gargalo dar. Vienas praeitą. Okei. Gerai, paimsim šitų porą jau čia. Ir paimsim... Ką čia imt šitą? Nu ir šitą. Nu va, pasiėmiau dar plogyčių, pasiėmiau koldūniukų gal šiandien vakare. Išsibirsiu, pasižiūrėsiu. 3 porcijos ledų. Nu ir va. Nu, vaišiukas yra. 16 eurų. Tanikas laukia. Tai pakrausimės jį, bagažą,
judėsim toliau. Ai, dar kalbant apie pinigus, apie euriukus, tai šiandien gavau žinutę iš free kortelės. Aš jas turiu dvi, tai iš abiejų ir gavau jau. Tai šiandien damušiau savo gigabaitų limitą. Tai dabar vienas megabaitas, kiek ten, 5 centai. Tai vienas gigabaitas 5 eurai. Jo. Vienas gigas 5 eurai. Teks biškį pasispausti. Tai, o atsinaujins vėl tie 25, nes dvi kortelės turiu. Atsinaujins rugpjūčio 3. Tai kiekvieną mėnesį 3 dieną vėl gausiu pilną limitą. O dabar kas čia liko, 22 šiandien, nu tai va, gera savaitė, 10 dienų, plus minus, kai reikės jėmti papildomai, ta prasme, tas įkainis brangus. Ir visą tą sąskaitą ateis Viljamui, nes Viljamas man šitas kortelės nupirko iš Ruano, Prancūzijoje, tai nu po to aš su juo atsiskaitysiu. Tai man 50 gigų užteko 22 dienom, kažkas tokio. Aišku, reikia vertinti ir tai, kad pas Viktoriją kėliau du vlogus, pas Juozą kėliau du vlogus. Nu, tai to interneto tikrai susitaupė. Tai, nu, aš žinau, kad čia, nu, iš to niekur nepabėgsi, nu, bet ką. Reikia juk mokėti. Vlogai turi eiti, story, Instagramas, Google Maps, Messengeris, viskas siurbė. Nu bet, dėl šito žinojau. Ir tai sąlyginai, kaip ir 3 savaitės pratempiau su 5 gigų, tai tikrai neblogai. Cheers! Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than they cry out. Va, matot, tokios tarpai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, žodžiu, čia tas pats, tai čianais yra numeracijos. Šitas vienas tarpas yra 100 metrų, 100 metrų, tai taip ir čianais rašo, 9, 8, 7 ir taip eina iki 0, 1, ne, eina 1, 0, 0 tai rašo kilometražą, kiek yra likę iki Juodosios jūros, o čia tas, tarkim, 9, 8, 7, tai kiek 100 metrų. Ir tai visas dunojus. Nu, ta prasme, kiek plaukiu, tai jau ir Vokietijoje, ir Austrijoje, tai beveik visur taip. Tai aišku, tų ženklų čia visokių dar yra, parkingo visokiausi. Panašiai, nes daug laivybos, bet va, šitą numeraciją tai šiaip išdalės visai patogi. Matai, kiek nu ir klavės. Ir vietomis, kur tik tais yra tarpelis, ten kartais būna ir kažkokia stovyklavietė. Tai buvo prieš užtvanką, kaip laukiau, tai buvo taip. Stovyklavietė. Tokios zonos. Turbūt jau išsipirkti reikia, neįsivaizduoju. Taip, plauksiu dar vieną užtvanką. Jo, šiandien dvi užtvankos jau, trečios nepasieksiu. Jei neklystu, iš viso 10 yra visoje Austrijoje. Ir viskas. Ir po to liks tik tai, jei neklystu, geležiniai vartai, Iron Gates, tai ten bus Serbija. Ir tada Juodosios jūros. Bet jau šios straipsnis, kad mūsų nacionalinė ekspedicija nepabaigs savo pilnos ekspedicijos. Ir jau į tą zoną Kroatija-Serbija, nes ten pasienis jau nebeplauks. Nes turėjo būti, kaip suprantu, Kroatija-Serbija, Bulgarija ir iki Rumunijos ar kažkas tai tokio. Tai va, da plauks, kaip suprantu, iki Vengrijos pabaigos. Jo, nes dabar man va, pabaigsiu Austriją, tada Slovakija trumpa atkarpa, Vengrija ir po Vengrijos jau tenais prasideda tos visos kaip ir karantininės šalis, bent šiuo metu. O kai bus, kai aš pasieksiu, niekas neaišku.
Bandysim praslyst. 2:50. Iki Juodosios jūros, tai aš nuirklavau. Kiek čia? 6:50. Nu va, priplaukiau dar vieną. Baidarės postą, šį kartą toks įdomesnis. Tuoj parodysiu aš jums, kaip čia nais reikės pereiti šitą šliuzą. Einam paieškot točkius. Kažkur čia turėtų būti. Žodžiu, aš iš čia nais pasikelsiu baidarį. Čia važiuosiu ir čia yra toks nuvažiavimas kampinis. Ir aš įplauksiu tokį kaip lik Dunojaus ampedicitą. Nu va ir atvažiuosiu iki čia naistokio. Yra ženklai, motorinės valtys čia nais nepageidaujamos ir matau, čia kad yra kaip ir kažkokia irklavimo bazė. Vis irkluoja, treniruojasi. Štai točkė, varysim pasimti. Tai va, aš kažkur čia nais nusileisiu. Ir po to tenais plauksiu ir išplauksiu į Dunojų. Čia yra Dunojus, bet čia toksai padarytas besrovės telkinukas, kaip galima treniruotis. Sprendžiant iš to, kad čia nais jau yra laiptukai, Dunojus turbūt iki tokio lygio dar pakyla, jo vanduo. Žiauru. Čia kai skęsta viskas, tai jau skęsta. Nu, kuriuos imti? Gal lengviausius. Šitas bus gerai, manau. Biškį gilio trūko, tai sunkiau buvo uždėti, bet uždėjau. Nu ir štai, aš jau ir klaimo bazėj. Nu viskas, išplaukiau. Netrumpa bazė. 2 km. Teko ir man papuškot, kol išplaukiau iš čia. Nu ką, ir vėl grįžtam į srovę. Susidūrimas su kelteliu. Toks vietinis keltelis per Dunojų. Tuo priplauksiu Linze, matau, tai prašosi, Linz miestą. Bet manau, reikia stoti iki jo, nes nemanau, kad spėsiu jį perirkluot. Paskui vėl su tamsa, tai jau čia iki jos prieš jį stosiu. Nusižiūrėjau porą vietelių, nes po to vėl va gaunasi. Su tamsa stoti visiškai nesąmonė. Čia žymiai sudėtingiau negu su dviračiu. Tu su dviračiu sustodamas tamsuodami dar apsižiūri, kas kaip kur. Tau paprašiau privažiuoti. O čia va krantai tokie, tai naktį tu čia iš viso nieko nematai. Aišku, galima dėti žiūronus, prožiūkus šiandien tos baidarės, bet visiškai netraukia naktį ir kluoti. Nemalonu. Ne tai, kad nemalonu, tiesiog tos laiko sąnaudos kažkaip. Kam plėšytis? Tai jau geriau anksčiau sustot, bus rami galva. Plius šiandien priupės, ypač Austrijai, tai nėra lengva surasti miegojimo vietą. Visur kalvos, kalvelės, lygių vietų ne per daugiausiai. Dviračių takai irgi, čia paleidinoju, iš abiejų pusių eina. Ir ten eina, ir čia eina. Tai atrodo, užlipsi, kaip ir pasistatysiu, ten žiūri dviračių takas, dviratininkai laksto.
Tai irgi nei bėk, nei rėk. Taip nelabai. Tada įsikūriau ant skardelio. Visai šalia už tilto, ne už tilto, už kelto. Visai neblogai. O čia nes apačioj. Žiūrėkite, Donau Baskį varo. Vaizdai tai bangas sukelia. Čia mes Britva. O šitie du vyrukai, austrai, nukeliavo į Vokietiją ir vėl grįžo atgal į Austriją su dviračiais. Tai bus mano kompanionai, sakė nakvošinais. Dviratukai čia šalia. Aš baidarę dar užtrauksiu daugiau. Mano visai nebloga viečiukė. Šiandien pakapojau. Per karštį. Nenusirengęs. Jo. Lėkiu maudytis. Spiškensiu. Atsigausiu. Ir bus galima atsipūst. Gal su vokiečiais kažką pašnekėsiu. Su austrais. Bet labai sunkiai šneka angliškai. Tai žiūrėsiu, ką pavyks išpešti. Tell the